3 rungtynės per savaitę, 2 pergalės po pratesimo, tavo mintis apie šį mačą? Kaip ir praeitas 2 rungtynės, gana neblogas puolimas, bet tragiška gynyba. Jau po pirmųjų rungtynių akcentavom, kad viską mes puolime gerus šansus susikūrėm, bet gynyboje dėl to sutvarkom tose rungtynėse. Labai lengvai viską duodam, lengvai iš užtvarų išeina, lengvai kamuolius antrus šansus susikūrė, tai turim būti kietesni ties tuom ir manau, kad tai galim pagerinti ir pagerinti. Ar buvo kažkokių netikėtų dalykų šiandien iš Šiaulių komandos pusės? Tikrai nebuvo, viską ką akcentavo, tą ir jie padarė. Treneriai puikų skautingą paruošė, bet mes eilinį kartą neišpildėm ir vargom iki paskutinių minučių. Antras rungtynės iš eilės, varžovai pelno lygį 101 tašką. Tos esminės problemos gynybė, jau kelias iš jų paminėjai, galbūt dar yra kažkas papildoma? Manau, jau viską išvardinau, kaip ir sakau, viską puikiai treneriai atlieka, žinom, kaip turim gintis, bet to neatliekam. Maži žaidėjai gerai spaudžia, bet paskui kitose vietose leidžiam lengvai priimti kamuolius važiuojam patogiose vietose ir iš to lengvus taškus jie susikūrė. Vilniaus ryto pica jau prekyboje. Paragauk jos visuose Brooklyn Brothers restoranuose Vilniuje arba užsisakyk tiesiai į namus.